Sveiki! Kaip jau visi žino, praėjau per 9 mėnesius trukusią nuolatinę privalomąją pradinę karo tarnybą. Trumpai NPPKT. Ši video serija papasakos detaliai, nuo pradžios iki pabaigos viską, kas vyko tarnybos metu. O šiame epizode paaiškinsiu, kaip vyksta užsiregistravimo procesas, medicininis patikrinimas ir viskas iki antrosios tarnybos dienos. Šioje video serijoje aš išdėsiu savo nuomonę apie veiklą, kuri iš mano gyvenimo atėmė 9 mėnesius. Su mano nuomonė jūs galite nesutikti, ar jums jie gali nepatikti, bet tai yra gerai. Taip pat kai kuriuose vietose naudosiu kitų žmonių vaizdinius įrašus ir jais bandysiu paaiškinti savo tarnyboje vykusius įvykius. Tai leidžia toks dalykas vadinamas fair use, kuris leidžia transformuoti kito žmogaus darbą, kuriant savo produktą. Kai pradėjau NPPKT, buvo 2018 lapkričio 5 diena. Prieš tai buvo atsipūtęs video montuotojas, žaidimų technikos apžvalgininkas, 1, 2, 3 pasaulinio Vietnamo karų veteranas, praėjęs kruvinus kelius Bastonėje, Sinžare, Stalingrade ir kitose karštuose pasaulio taškuose. Tad nusprendžiau viską, ko manęs išmokė kompiuteriniai žaidimai tokie kaip Insurgency, Squad, Red Orchestra, pritaikyti realybėje, ar bent jau pažiūrėti, kaip skiriasi vaizdas. Šaukimo metu loterijos nelaimėjau, užsirašiau pats savanoriškai, nes norėjau išbandyti savo, kaip Lietuvos Respublikos piliečio teisę tarnauti. Tačiau visiškai nesmerkiu tų, kurie nenori to daryti, nes gyvenime yra tam tikrų priežasčių. Viskas, ką reikėjo padaryti, norint užsirašyti, tiesiog ateiti artimiausią komplektacijos skyrių, kur dėdė žaisdamas solitaire sako: šaunuolis, tikros patriotas, o atėjai savanorių, sąrašiukas dalinių, kurie labai gerus atsiliepimus turi, kadangi esi savanoris, gali rinktis. Ir originaliai buvo pasirinkęs prieš tankinį dalinį, kuris tikrai skambėjo kietai. Žinoma, prieš tai dar reikia parodyti dokumentą, asmens tapatybės ir užpildyti porą blankų, kad tikrai einu savanoriu. Kas davė referalą į kariuomenę ir ar yra draugų, kurie nori tarnauti su manimi ir panašiai. Tada einu siuntimos į medicininę patikrą. Įvyksta keliose vietose, mano atveju Panevėžyje, po kurios turėjo paaiškėti, ar esu tinkamas kariniai tarnybai. Kalbant apie ją, medicininė patikra prasidėjo 9 val. Prieš ją buvo nurodyta nieko nevalgyti ir negerti apie 12 valandų. Jos metu nieko gero nesužinojau, tik tiek, kad esu žmogus su trūkumais ir mano sveikatos kategorija yra B. O tai eina po geriausias A yra geresnė už C ir D. Pradžioje seka įprasti tyrimai – kraujas, šlapimas, širdis, rega, klausa, pėdos, nugara. O po jų tokie įdomesni intelekto testas ir klausimynas. Nesu ir niekada nebuvau labai storas bičas, sveriu viso labo 62 kg ir mano ūgis yra 1,83. Prieš tarnybą visiškai nesportavau, negėriau, nerūkiau, nevalgiau mėsos. Su širdimi viskas gerai, turiu 1 laipsnių plokščiapėdystę, matau šiek tiek silpniau, viena ausis truputį silpniau girdi, bet pagal viską esu tinkamas tarnybai. Klausos testas buvo gan įdomus, kadangi uždarė į tokią būdelę, kurie buvo visiškai izoliuotas garsas iš aplinkos ir reikia nuspausti mygtuką išgirdus garsą iš ausinių. Tačiau man labiausiai įsiminė po visų patikrinimų sekęs gan ilgas klausimynas, kuriame kelis kartus buvo klausima apie tarnybą. Ar nori tarnauti? Ar nenori tarnauti? Ar ruošiesi ginti tėvynę? Ar nesiruoši ginti tėvynės? Bent 7 ar 8 klausimai buvo tokie patys, tik kitaip išreikšti. Keli vienodi klausimai buvo tema, ar nori nusižudyti, kenkti kažkam kitam, žaloti save ar kitus. Ar tu nori nužudyti savo artimą, kažkas į tą pusę. Toliau sekė dar įdomesni klausimai. Ar tau patinka gėlės? Ar tu myli savo mamą? Ar norėtum būti gėlininku? Aišku, aš nežinau, ko floristo profesija yra bloga ar ne, bet klausimas tikrai įdomus. Ar norėtum būti mergina? Įdomu, ar merginų, kurios ateina savanoriškai, klausia, ar jos norėtų būti vaikinais? Ar jautei, kaip siela palieka kūną? Ne, nesu ekstrasensas. Ar girdėjai dvasių balsus? Mediumas irgi. Telefone turiu nusifotografavęs ir įsisaugęs kiek daugiau nei puslapį ir šiek tiek daugiau klausimų. Bet negadinsiu malonumo tiems, kurie greitai ir negreitai patys turės atsakinėti į šios klausimus. Atsakinėjimo metu aš jaučiausi panašiai kaip kažkada labai senai gimnazijos suole, tekstų suvokimo metu, kai bandai atspėti, kokio atsakymo iš tavęs trokšta vertintojas. Todėl atsakinėjau labai atsargiai.
Kai kurių fiziškai sveikų kandidatų nepriima tarnybą vien dėl to, kad neskaitė jie bele kaip atsako į klausimus. Pavyzdžiui, ar mėgsti rengtis moteriškais rūbais? Taip. Ar tu myli savo mamą? Ne. Gerai, kitas. Nes pasirodo yra tam tikra kreivė, kuri eina pagal kandidato atsakymo tipą. Jie gali nurodyti, ar kandidatas linkęs į savižudybę, kamuojamas depresijos, ar šiaip mėgsta rengtis moteriškais rūbais. Šį etapą įveikiu. Tada intelekto testas, kuriame reikėjo gerai pagalvoti, įsivaizduoti, kaip atrodys figūros, kita perspektyva, kas eina pagal seką ir taip toliau. Po jo galvojau, kad jau greitai viską ir pabaigsiu, nes buvo apie 11 valanda. Bet dėja reikėjo laukti dar 3-4 valandas, kol pasirodė gerbiami ponas psichologas ir ponė psichiatrė. Šiems dviem asmenims reikėjo per 30 sekundžių atsakyti 3 klausimus. Ar galvoja apie savižudybę? Ar vartoja narkotikus? Ar nori tarnauti? Ir parodyti rankas, kad tikrai niekur nesibadžiau, nesipjaušiau, nes būdamas žmogus su labai geru Fortnite įdegiu atrodo labai tartinai. Tas bereikalingas laukimas buvo vienintelis negatyvus aspektas iš visos medicinės patikros. Personalas elgėsi profesionaliai ir pats patikrinimas praėjo gan sklandžiai. Jo pabaigoje sužinojau teigiamą medikų verdiktą. Toliau sekė keli mėnesiai laukimo, po kurių paskambino vyrukas iš komplektavimo skyriaus ir pranešė. Sveikas, kolega! Dėja turiu liūdnų žinių, tarnyba nukeliama. Originaliai tarnauti turėjau pradėti rugsėjį, tačiau likimas taip susiklostė, kad spalį ji turėjo prasidėti. Bet tada vėl atėjo skambutis, atleisk vyrutį, vėl teks kelti šį kartą į gruodį. Tada paklausiau, ar galbūt yra koks dalinys, kuris pradeda anksčiau, ir atsakymas buvo taip. Tas dalinys priklauso oro pajėgoms ir jie vaikšto su tokiom gan juokingom beretėm. Žinoma, prieš tarnybą yra išduodamas reikalingų daiktų sąrašas, kuriame rašoma, kad tai daugiausiai yra rekomenduojami daiktai. Tačiau didžioji dalis tų rekomendacijų yra privalomas. Taip pat prie jų reikia įsidėti palapinių koliukų, virvučių ir atotampų, nes programos metu yra numatyta, kad teks praleisti kelias dienas stovyklaujant miške su kovos draugais. Vienintelis daiktas tame sąraše, kurį išdavė, buvo 20 metrų virvė. Su tiek jau ir pasikarti normaliai galima, bet ją reikia naudoti kitiems reikalams. Tarnybos metu patys reikalingiausi daiktai yra kišeninis peilis, ragelis, batų vaksas, plaukų barzdos mašinėlė ir drėgnos servetėlės. Rekomenduoju paimti ir talpesnius powerbankus, nes krauti bet kada norėsite negalėsite. Susikrovęs visus daiktus, aš laukiu tos dienos. Gavau šaukimo nurodymą lapkričio 5 pasirodyti komplektavimo skyriuje 8 valandą. Prieš tai turėjau daug veiksmų, nusifilmavau kine, keletoje TV laidų ir praėjau per geimą. Ten biškį pademinau, paėmiau kito žmogaus streamą, o praėjus savaitgaliu atėjau kaip Zodiakas į komplektacijos skyrių, kur išrikiavo daug žmonių kaip žydus prie sienos. Surinko pagal dalinius ir autobusų išvežė į sandėlius, kur išdalino tarnybai skirtus daiktus, tokius kaip LU, tai yra lauko uniforma, su kuria šauktiniai vaikščiojo visus 9 mėnesius. Jų mes gavome visas 2 poras. Toliau sekė neperšlamos kelnės ir striukė vadinami Gore-Texo komplektu. Žieminė striukė, caras, 2 poros kerzų, vasarinių ir žieminių ir daug kitų dalykų. Visą inventorių susirinkti užtrunka. Paskui mus nuvežė į Radviliškio oro gynybos batalioną, kur karo policininkai apžiūrėjo visus daiktus ir gavome pirmąją vakarienę. Pirmoji diena praėjo gan linksmai be ypatingų ceremonijų. Nebent tai, kad atsirado žmonių, kuriems mano ir mano kolegų įpročiai nepatiko. Pasakysiu tai, kad tarnauti jau ne dėl pinigų, nes tarnybos metu karys gauna visus 140 eurų per mėnesį. O jeigu visus savaitgalius važiuoja namo, tai ši suma pakyla iki labai aukštos sumos – 200 per mėnesį. Už tiek žmogus atsiduoda tik iš meilės tėvynei. Taip pat, kiek mačiau žmonių, kurie nori tarnauti, jie turi tokį klaidingą įsitikinimą, kad po tarnybos išmokės apie 3000 eurų. Jeigu tarnyba pasirinkta savo noru. Tačiau turi nuvilti, nes tikroji suma bus apie nuo 900 iki 1700. Priklausomai ar esate savanoris ar pašauktas. Plus paskutiniam mėnesiu 200. Bet ir tai dar priklauso nuo jūsų tarnybos įvertinimo ir kitų niuansų, apie kuriuos jūs sužinosite vėlesnėse serijose. To ir baigsiu nulinį epizodą. Iš viso bus dar 3-4. Kitame epizode papasakosiu apie tai, ką kariuomenėje valgo vegetarai, šauktinių grupę, pravardės ir bazinį kursą, dar vadinamą baziku bei ekipuotą. Tad ačiū, kad žiūrėjote nulinę šauktinio dienoraščio seriją. Do it like this, do it like that, do it like how it did, but now I do it like what? Speed, I track this racket, determination, like just imagine things that happen, just have to ask laughing, you go.
it, please, gonna keep asking.